Tylos tapymas. Paukščiai tylus, tipena man iš paskos ir atversta laiką lesa, retkarčiais pasukdami galvas į dangų, o ten tokia apstulbus tyla, kad net žodžiai beprasmiai. Miestas naktį. Medžiai į nebūtį eina, girgždas smėlis po kojom ir laikas per pievas į rūką nutysęs. Kerpėm guolis paklotas, debesų kalnas griūva aukštielnikas ant miegančio miesto, o šešėliai į jūrą subridę plaunasi kojas. Nakties laukimas pajūryje. Temsta. Baigia sudilti žodžiai, banga savo vestuvinį nuometą meta ant kranto ir aukštielnikai į jūrą krenta, o dangui žuvėdros audra iš skiemenų renka, dėlioja ir priklijavusios man prie lūpų ties horizontu į naktį skrenda. Ant slenksčio. Rytmečio gaivi vėsa nuo veido nupusti, užsilikusi laiką, į akis žėrė rupios druskos sauja ir atsilaužęs kriaukšlę duonos, pamirkė į atmintį, kur tiek vietos tėviškiai ir mano paveikslams. Sveiki, šiandieną Smilčių kūrybinė grupė svečiuojasi Palangiškio dailininko poeto Vytauto Kuso dailės studijoje. Mielas dailininkė, sakykit prašau, jūs nesenai surengėte Lietuvoje per 10 parodų įvairiuose miestuose. Gal truputėlį žiūrovui būtų įdomu sužinoti plačiau apie tai. Šiais metais tai yra ne 10, vis dėlto, kai peržiūrėjau sąrašų, tai yra 20 parodų jau buvę su tais. Tokios vienos iš tokių rimtesnių galėtų paminėti, tai Klaipėdos parodų rūmai, Šilutės parodų salė, Telšių parodų salė, Rygos lietuvių vidurinė mokykla, kur buvo man garbė ir malonumas pabendrauti su premjeru mūsų ir Rygos meru ir kitais atstovais. Ir dabar, kaip sakėt, prieš gerą savaitę turbūt buvo ciklas tokių parodų, kurie gimė, kaip pasakyti, savaime. Tiesiog savaime pasipylė parodų toks maratonas, kurie prasidėjo pirmoji parodėlė, turbūt galim pavadinti nuo mūsų aerouosto kaviniai. Paskui jau kaip yra tokia ir tradicija, yra kaviniai Mūza. Sudraugavom su Alytus restoranu. Atidarėm parodėlę su savo vaikais, Mes ta parodėlė buvo Skuodo muziejui, buvo miniatiūrų paroda. Ir buvo bendraautoriai ir vaikai taip pat išstatė savo miniatiūras, o šitą parodą mes pakartojom dalį mūsų mokykloje vadinamoje, vaikų darželį mokykloje Pasaka. Ir tokia viena pačių naujausių darbų yra, tiesa, prieš tai dar yra Kauno meno mokykloje, Vilniuje yra, tokia pati naujausia, tokia šviežiausia paroda, kur dar eksponavau turbūt kažkas prieš 5 metus, tai yra Raseiniuose. Šitą parodą organizavo, aš čia nieko dėtas, čia organizavo mano draugai, jie organizavo paprastas dalykas, buvo skambutis, Vytai, mes jau užplanavom tavo parodą, ruoškis. Ir viskas. Ir tada progai pasitaikius nuvažiavau apžiūrėti šitą salę, man jį labai patiko ir sakau, viskas bus paroda padaryta. Kuom aš galiu pasidžiaugti, ten paroda yra visiškai nauja. Absoliučiai visi darbai niekur neeksponuoti, niekur niekam nerodyti. Ir iš tų visų, čia kiek yra, minėjau, dar Vilniuje yra, iš tų visų parodų, turbūt kokie 20% yra tik tais eksponuoti darbai. Visi yra darbai neeksponuoti niekur. Tai patys naujausi. Ir jų bendroji sumoje tai yra virš 100 darbų. Ir galima pasidžiaugti tuom, kad aš turiu savo
parodų salike, arba aš nežinau, kaip ją vadinti, čia vadinas galerijai, paroda, čia visai mes galim vadinti, dar prasiplėsiu, po kokio gero mėnesio dar galėsiu pakviesti žmonės, galės pasižiūrėti ne tik šitoj patalpoj ir gretimoj bus patalpoj. Tai va tas gyvenimas taip ir eina, kad paroda seka parodą. Nu, kas Raseiniuose man tas patiko tuom, kad Raseinius man sudarė tokį, nu, vėl kaip malonumą, džiaugsmą, kad pabuvojo Seimo pirmininkas. Kadangi aš vis tiek nei aš partinis esu, jokiai partijai nepriklausau, nesu jokių įpareigojimų neturiu, paprasčiausiai, kiek aš žinau, jis iš žmogiškų paskatų užvažiavo į parodos atidarimą. Jo planuose buvo 10 minučių skirta, bet užėjęs į parodą, jis iš parodos išvažiavo tik po 40 minučių. Tai užtruko prie jūsų Taip, parodos. mes bendravom grinai, jis žmogiškai daugiau aš nekėjau negu jis. Nes jis norėjo grinai visus darbus, kaip pasakyti, išklausyti iš pirmų lūpų, išgirsti, kas tai yra per darbai. Ir viešai per sveikinimo momentą, kada jis sveikino mane, prisistatė save, jis viešai pakvietė mane į Seimo rūmus surengti parodą. Jūsų darbai yra atliekami įvairią techniką ir įvairią tematiką dominuoja. Sakykit, o kas jums iš tos technikos mieliausia, bet kurią techniką jums labiausiai prie dūšios, sakysiu liaudiškai? Jeigu esi geras tėvas arba esi gera mama, tikra mama, niekada nėra mylimiausio sūnaus ar mylimiausios dukros. Turbūt tokias pat turėjau ir aš turėjau savo mamą, amžinatelis, kuri buvo būtent tokia, kad ji nebuvo pas mus kuris nors vienas mylimiausias, kitas nemylimiausias. Tai turbūt ir pas mane nėra mylimų ir nemylimų darbų. Tai yra mano gyvenimo būdas. Tai yra ne kas nors, čia yra ne poza, ne kaip mane vienas bičiulis pavadino, sako, tu esi nesakmedinis dailininkas. Aš esu paprasčiausiai dailininkas, nes daugiau aš kito nežinau. Nu, esu dailininkas, esu poetas, sakėt, kad esu dailininkas poetas, nu ir vis tiek esu ir ta liga yra, tebėra, kaip ir pedagogas. Nes 17 metų, kiek atidirbau mokyklai, žiūriu, kad po kiek laiko noris dar tiems vaikams kažko įskiepyti ir labai gerai, čia vienas mano iš studijos, viena mergaitė davė man tokį repliką, pasakė. Sak, mokytoja, o kodėl jūs nedėstot mokykloje? Nu, tai aš supratau tą kaip pagirimą, kad kodėl aš nedėstau mokykloje. O jūs, tarp kitko, daug metų, kiek žinau, esat pradirbęs pedagoginį darbą dirbo, taip? Principė 17 metų pedagoginis darbas ir daugiau aš niekur nedirbau, dėl sveikatos reikėjo spręsti arba sveikata, arba darbas. Dabar aš esu laisvas, niekam nepriklausomas, esu pats savo direktorius, pats savo valytoja ir, nu ir kas dar. Bet vaikam vis tiek esat pedagogas. Ne, aš turbūt daugiau su vaikais noriu sakyti, kad aš jiems esu draugas, aš noriu jiems būti patarėjas. Aš noriu būti iš šono patarėjas, kada laiku sustabdyti, laiku patarti arba netgi mirktelt, kad viskas gerai. O jeigu reikia, galime ir sniegų gniūžtėm apmėtyti juos, nes kiek aš pastebėjau to mokyklinė arba dabar va, tas visas pedagoginis tas tempas ir per daug didelis. Jie čia turi ateiti pailsėti, jie turi atsipalaiduoti. Bet jeigu reikia, mes ir dirbam. Tikrai dirbam ir džiaugiuosi, kad yra vaikų, kuriuos aš jau turiu tokių, kaip pasakyti. Lyg norėčiau juos auginti toliau. Pašnekėjom truputį apie jūsų surengtas parodas Respublikoje. O sakykit, kur palangiškiai galėtų šiuo metu konkrečiai pamatyti jūsų darbus eksponuojamus ir kaip jums pačiam atrodo,
ar palangiškiai aplanko, ar žino, aplanko jūsų parodas ir ar jie jūs puikiai pažįsta ir žino jūsų darbus? Nu, jeigu taip nebūtų tokiam akiplėšai, turbūt, kad jiems paskutiniai metai jau yra kaip ir myslė, nes aš paskutiniaisiais metais tokios rimtesnės parodos, tokios ataskaitinis, turbūt ir nėra, nes tai buvo turbūt, kai buvo mano 50-metis. Jeigu kas sugebėjo suvokti, kas ten buvo eksponuojama. Nes paroda per 50-metį buvo eksponuojama, kas savaitė buvo keičiama. 5 savaitės, 5 buvo parodos. Jeigu kas sugebėjo šitą pastebėti, tai turbūt vienetai. O pristatyti Palangiškiai, nu kaip Palangiškiai mes visi vieni tarp kitko esame, juk tas miestelis mažas yra. Mes kaip tik turėtume, aš netgi pamačiau, mes per daug visi esam arba užsidarę savį, arba mes labai daug nešiojamės to tokio kaip ir pavydo, tokio pagiežos. Negerumo to, ar ne? Vienas mano bičiulis manęs klausia, Vyta, iš kur pas tave tiek tų idėjų? Sakau, mielasis, nesinešiok akmens užantį. Atsipalaiduok, būk pats savim. Nes mano tikslas arba mano gyvenimo būdas tai yra kurti. Jeigu yra kito gyvenimo būdas, tai yra mokytojauti, tai jis turi atiduoti viską. Ir jeigu mes kiekvienas atiduosim iki paskutinių tai, ką aš galiu, mes gyventumėm tikrai ne taip. Mes per daug dabar vieni kitus persekiojam, mes per daug vienus kitus sveriam, bet užmirštam pasverti save. Va aš kaip tik sveriu save, kad aš dar galima, reiškia, jeigu aš turiu potencijos, aš turiu energijos, reiškia, aš negaliu atsisėsti ir sėdėti. Man kaip tik yra viena arba 2 didelis problemos, kuriuo aš labiausiai trokštu. Tai reiškia, man reikia laiko trūksta ir kartais pakiša koja sveikata. Aišku. Dabar norėčiau dar, žinau šiek tiek, kad jūs esat Jungtinių Amerikos valstijų ambasadai padovanojęs triptiką. Taip, tai jūsų tapybos darbas. Ir dar noriu to pačiu paklausti prie to pačio, kad sukurto jūsų miniatiūrai dalis skirta irgi yra šiems įvykiams. Gal apie tai? Nu tai čia buvo labai natūraliai. Čia buvo natūraliai tas pirmas atvejis, kada man netgi Lietuvos radija irgi klausė, kaip gali toks atvejis būti. Yra toks vidinį nuojauta žmogaus, kad kažkas kažkur, kad būtent tą dieną, kada įvyko šitą tragediją, aš tapiau šičia dirbtuvėse ir dariau gana sunku problemišką darbą. Kai aš jį baigiau, žmona parėjo, sako, tu žinai, kas įvyko. Ir aš tada įsijungiau televizorių ir pamačiau būtent antrą to lėktuvo smūgį. Reiškia, lyg nujausdamas šitą visą įvykį, aš jau dirbau šitą darbą. Ir savaime aišku, po to buvo seko dar keli darbai tuo pačiu. Ir kai buvau Vilniuje operos ir baleto teatre su paroda ir autoriniu vakaru, tai ten tuos 3 eksponuotus darbus aš padovanojau Amerikos kultūros centrui. Tai natūraliai, paprasčiausiai sakau, jis priklauso jums. O mano miniatiūra, kuri dabar, kai buvo registruota į Lietuvos rekordą, tai buvo virš 7 metrų, dabar ji yra jau virš 8 metrų ir 8 metre aš skiriau atskirą dalį būtent tai tragedijai, būtent ne tai pačiai tragedijai aš skiriau tiem žuvusiems žmonėm, nes aš ten pavaizdavau visus tuos virš 3000 žuvusių žmonių, kiekvienam skiria po vieną figūrėlę. Grinai po vieną figūrėlę. Čia ne kokia nors poza, ne kokia nors, ne aš niekur afišavaus, kad tai yra kažką padariau, bet paprasčiausiai tragedija yra tragedija. Ir mes turim ją išgyventi kiekvieną savaip. Aš ją išgyvenau šitaip, dirbdamas. Jūsų darbai yra plačiai pasklidę ne tik po Lietuvą, bet ir po visą pasaulį. Ir galbūt žiūrovui būtų įdomu žinoti, kiek aplamai jūs iš viso esat surengęs savo autorinių parodų. Matematika labai paprasta.
Raseiniuose atsidarė 140. Dabar planuoju, jau yra planuose kitos parodos, tai natūralu yra. Ir 140 parodų, tai pasako palyginus daug. Apart šito 5 poezijos knygų, apart fotodarbų parodų, tai ir yra visa mano ataskaita. O dėl kiek tų darbų arba kur yra, matematika irgi maždaug dabar esu taip sumetęs, yra virš 20 pasaulio šalių iškeliavę darbai, virš 20 pasaulio šalių. Savaime aiškiai, jau jų aš nepriginsiu, jų nebepamatysiu ir aš, turbūt netgi yra buvę atvejai, kad aš net neatpažįstu savo darbų, kartais kitam prieš 20 metų padarytą darbą aš jau sunkiai kartais atpažįstu, užvažiuoju į svečius kur nors užsienyje, sak, žiūrėk, ar nežinai, kieno čia tas darbas yra. Yra buvę tokių atvejų. Šiemet Vokietijoje, Frankfurte vykusioje knygų mugėje lankytojai galėjo išvysti jūsų kalendorių su jūsų sukurtais aktais. Kaip jums ten sekėsi? Savaime aišku, manęs ten nebuvo, buvo tik kalendorius. Šitą visą kalendoriaus užmanimas tai yra spaustuvės Jokužis spaustuvės iniciatyva, nes paprasčiausiai Jokužis Saulius mes esame pažįstami seniai, jis davė skambutį ir sako, Vytai, mes iš senesnių, kadangi tai yra ne pirmas, tai yra 5 kalendorius. Sako, mes norim iš tau senųjų kalendorių surinkti aktų ciklą ir jį padaryti, vežti tą. Sakau, kategoriškai aš prieš, nes arba naujus, arba su senais trypti vietoj, su tais pačiais, tai čia yra, kai jau nebeturėsiu ką, tada jau gal ir įrodysiu. Tai sakau, aš turiu, kaip pasakyti, atsarginį variantą, todėl kad tie aktai, kurios dabar buvo, tie aktai buvo ruošiami prieš porą metų ir jie paprasčiausiai gulėjo, laukė savo akimirkos. Ir jie buvo nebaigti, jie buvo darbiniai stadijoje, kada davė man terminą, beveik tai buvo mėnesį laikotarpį, aš per mėnesį laikotarpį jos užbaigiau ir pateikiau spaustuvei. Tuos darbus dabar gali nueiti pasižiūrėti žmonės į Alytos restoraną. Ten ir jie iškabinti. O prie to kalendoriaus reikia pridėti, kad jis yra ir su meilės poezija, kurią išverti ir į vokiečių kalbą. Kad jis yra, kai sakė, galėjai vokiečiai ir pasiskaityti poezijos tame kalendoriuje. Ir tarp kitko jau kalendoriaus praktiškai jo nebėra, nes kalendorių neprekiavimui buvau skirtas, o tai yra grinai suvenyrinis dalykas. Aš gavau savo autorinį tiražą ir jau ir pas mane, jau žmona netgi pasakė, Veto, jis turi būti namuose ekstrai atvejams. Bet tai aš įsivaizduoju, kad tai ne paskutinis kalendorius. Norėčiau pašnekėti su jumis apie jūsų mažasias atžalas, apie Janytę ir Bronių. Gal vėliau mes juos pačius pakalbinsim, o dabar noriu jūsų paklausti. Žinau, kad Janytė ir Bronius taip pat labai mėgsta tapyti. Jie lanko mokyklą darželį Pasaka ir žinau, kad šią savaitę ten vyksta tokia šventinė savaitėlė pas juos ir ten kartu aš, mokykla ir tėveliai, jūs kartu su savo vaikučiais surengėte miniatiūrų parodėlę, taip? Ir dabar pasakykit, prašau, ar jūsų atžalos paveldėjo šitą norą ir gal gebėjimą piešti iš tėvelio? Čia tas yra, gal įsakyti, nuvalkiotas tas į posakis paveldėjai. Paveldėjimas yra greičiau, žinot, kas yra ne paveldėjimas, o yra ta terpė, kurioje mes būnam. Jie patys, kaip sakyti, auga po truputėlį, taip šitoj. Jie šitoj terpėj, šitas dirbtuvės, jiems yra
Antrieji namai. Antrieji namai arba jiems čia yra tikslas veržimasis čia patekti, pabūt, padirbėti. Jie nori, jie veržiasi čia. Ir šitas tempas ir jie puikiai mato, ką aš darau, kokiu tempu, kokia yra čia darbinė nuotaika. Kad aš nesiskundžiu, kad aš neturiu kokių nors problemų ten parėmės galvą, kad aš nežinau, ką šiandien tapyti. Atbulai, aš kad sakau, iš kur to laiko dar man atrasti. Tai šitas turbūt pirminis yra, o tas paveldėjimumas, nu ką mes galime, arba kaip aš sakau, mes visi esam talentingi, bet tik tais mes savo talentą kartais užblokuojam. Bet jeigu mes sugebam šitą dalyką atpalaiduoti, mes atleidžiam šitas baimės vadeles, jeigu mes atleidžiam, jeigu mes nebebijom to, tada atsiriša tas kūrybinis darbas ir nėra jokių problemų dėl tos kūrybos. O dėl tų mano atžalėlių, nu kaip? Jų galėsit paklausti, aš esu gana griežtas, esu kategoriškas jiems, jokių nuolaidų nedarau. Ir taip pat kaip ir studijoje, ir jie žino, jeigu bent aš pirštu prisiliečiau prie šito darbo, reiškia jau tas darbas yra ne jūsų. Ir jie jau to darbo nebeskait, kad jų darbas yra. Reiškia, jie turi pilnai savarankiškai atlikti. Jie turi savarankiškai atlikti ir kai darėm šitą miniatiūrų parodą Skuode, aš jiems daviau mintį, sakau, mėlėjai, jeigu norit, aš sutinku, darom kartu. Bet viena sąlyga. Aš atrinksiu, jeigu bus darbai verti. Ir iš pirmo jie taip gana, vaikai yra vaikai. Jie gana taip paprastai paėmė ir padarė ir jau viskas tvarkoja, čia man paroda gatava. Aš tik paėmiau, jos išmečiau, sakau, darbų nėra. Dirbkit toliau. Tada jie susizgribo. Dar aš jiems pademonstravau, kaip aš dirbu, pats jie sekė akim, taip pat aš dažnai demonstruoju ir studijoje vaikams, kad praktiškai parodau, kaip tas darbas gimsta. Tada jie paprasčiausiai, galiu drąsiai pasakyti, arba kai jie ateis, jie padarė po tokį pluoštą darbelių, iš kurių aš atrinkau apie 10 tik. Reiškia, kas čiut ne kas 5, kas 6 darbas tik tiko. Tai parodėliai. Ir čia yra pati geriausia atranka, čia yra geriausias mokymas, kad jie turi suprasti tą darbą. O čia ne pirmą jų parodėlį, jie pirmą parodėlį turėjo turbūt, jie buvo kokių 4-5 metukų, jie turėjo Klaipėdos vienoj mokykloje turėjo parodėlį, buvo pakviesta. Paskui mes bendrą turėjo parodėlį su mano studijos vaikais Kretingojai. Taip, kad čia jau beveik, čia jau jie kaip senbuvę arba jau asai vadinasi. Aišku, būtų labai gerai juos pakalbinti. Sakykit, kaip jums sekasi, žinau, kad mokinatės mokykloje darželį pasaką, taip? Ir abu mėgstate piešti. Kaip jums sekas, gal aš dabar Janytės paklausiu. Labai gerai. Mėgsti tapyti? Mėgstu. O ką labiausiai mėgsti vaizduoti popieriaus lape? Viską. Kas tą kartą yra galvoje, tą ir piešiu. Jo. O su tėveliu irgi ruošėt parodėlę, taip? Ką jūs ten vaizdavot, ką piešėt tuos miniatiūrose? Piešiam viską. Viską. Nu, Broniau, o kaip tau patinka piešti? Taip. O ką tu mėgsti vaizduoti? Irgi viską. Viską, nu, o gal kas labai ten labiau kažkas patinka? Ar gamtos kokia tema, ar kokie žvėriukai, ar... Nežinau, man viską patinka. Viską patinka. O ar atsimenat, dabar abiem noriu užduoti klausimą, gal atsimenat, kada pradėjot jūs piešti? Kokius savo piešinėlius pirmus, kai tapėt, piešėt? Ar atsimenat, ar jau į mokyklėlę ėjot, ar į darželį gal dar ėjot? Atrodo, kad dar į darželį neėjom, bet jau pradėjom. O į darželį net, matai, atsimenė, Anyta, taip?
O jūs dar pas tėtį lankote čia studiją tokią ir kokią jūs kūrybinę veiklą čia užsiimat? Ar jūs vien tik tai piešiat, ar gal net mačiau, čia buvo užėjusi anksčiau, kad jūs net ir lipdot iš molio kažką? Lipdom ir piešiam ir viską darom. Ir lipdot, ir piešiat taip kartu su vaikais. Tai gal mes šiandien dar galėsim ir pasižiūrėti, kaip vaikai pas tėtį studijoje užsiima, taip? O jum noriu palinkėti sėkmės nuo visų žiūrovų vardu. Dailės dirbtuvėse šiuo metu matom, kad jūs dirbate ir su vaikais. Sakykit, prašau, kokią kūrybinę veiklą jie užsiima? Nu tai turbūt reikia daugiau jų paklausti, mes viską bandom. Ir piešia, ir lipdo. Ir tapyba, ir grafika, ir istorijos truputį juos pakankinu, ir žodynas, kad būtų iš meno, kad jie galėtų gauti. Pagrindas yra ne išmokyti jų ką nors konkrečiai, bet gauti bendrą išprusimą, kai jis būtų kad ir gydytojas būdamas, jis būtų intelektas. Čia grinai tam yra. O jeigu kuris pasijus, kai jis turi Dievo dovaną, tada visai kitas klausimas yra. Tada jau, kai sak, reik mokyti. O dabar jie turi džiaugtis ir kad jie parodytų savo tą aš. O jie kiekvienas turi, tikrai, jeigu jūs pasižiūrėt, kiekvienas turi individualiai mąsto galvoji. Dabar noriu paklausti vaikų pačių. Vaikai, kaip jums sekasi, ar patinka lankyti studiją? Taip. Ir ką šiandien, būtent kuom jūs šiandien užsiimat? Lipdom iš molio. Koks tavo vardas? Marija. Marija. Lipdot iš molio, o ką jūs lipdot? Formeles. O visi vienodų šiandien žiūriu, pasėmėt čia formelių įvairių, matau. Visi vienodus. Kiekvienas savo, kas nori. Matau dar mokytojo, noriu paklausti, mačiau ten dėžę tokią labai gražių, daug darbų pridėta. Gal mes galim pasižiūrėti truputėlį iš arčiau, gal operatorius pritrauks. Čia matau, turbūt jau ir dabar sakykime, artėja Kalėdos ir tą temą daugiau darot, ar ne? Čia buvo atsitiktinis grinai užsakymas, mes čia užsidirbsim gerą tortą. Paprasčiausiai čia yra užsakymas tam, kad reikalinga yra tų dalykų ir vaikai su mielu noru tuos pasidarys, o paskui mes skaniai valgysim tik tais, su tokį atsargą, kad neapsivalgyti. Čia ir garantuotas mums tortas. Čia matom ir kalėdinės kojinės, ir širdelės, ir seniai besmegeniai. Ir nežinau, dar, kad čia reikia ieškoti. Jūs turit pasakoti, ko čia kas jį pridaryta. Ir varpelį. Tai jie šiandien irgi matau, kad taip pat dirba, sakykime, kaip čia jūs vadinat, figūrėlės kažkokios, ar ne, papuošimai. Papuošimo figūrėlės čia. Ir galima ir eglutes puošti. Čia galės ir eglutę pasipuošti ir man atrodo, kad mes darysim specialiai eglutėm. Ar taip, vaikai? O vaikai, jūs šiandien lipdot iš molio, ar ne? O kai piešia tapot, girdėjau irgi vieną ausim, kad lik kalėdinės atvirutės. Darysit. Kalėdinės atvirutės. O gal turit keletą, gal mes galim pasižiūrėti? Dar jų visai gimusių nėra iki galo, tik jeigu nebent aš sunešiu čia parodysiu. O būtų žiūrovam labai įdomu, kaip atrodo. Ir čia dabar šitie darbeliai, kur jūs atnešit, čia vaikų yra, taip? Čia vaikų, čia bus individualiai, kies bus, ir užrašysim, neleiskim Broniaus 8 metų, Bronius 8 metai. O ir šitą jų, Oi, bet labai gražus. O dar noriu paklausti. Ir principė, aš dar pasakysiu, jau Palangos Rotary klubas, keli metai visad jie užperka iš mūsų ir mes iš to darom savo vaikams, mes pasidarom čia studijoje savo šventį. Tai dabar žiūrėkit, reiškia, galim ir mes... Aš paklausiu, būna šventis vaikai? Tai, o mes ar galėtume vaikai užsisakyti pas jūs irgi, mes, sakykime, Orbita norėtų irgi, kad mus pasveikinumėt su Kalėdom. Mes jumis? Ne, tai jūs galite pas mus užsisakyti atviručių sveikinimui. O dar noriu paklausti mokytojo, sakykit, o va šitą patį, va tą rėmelį užrašą jūs darot? Čia spaustuvė. Spaustuvė, viskas spausdin? Aš užsakiau specialiai tam, kad mes galėtume daryti, čia jau ne pirmi metai, mes jau, kaip įsitikinom, kad reikia. Ir jau šiais metais netgi yra užsakymų šitokių darbelių, mes gavom ne tik iš Palangiškių, jau už Palangos ribų jau išėjo. Aišku, bet labai gražiai atrodo. Ir dabar mes darysim, čia ne viskas paklius, jau čia vyksta vėl atranka. Atranka geriausių darbų. Tik tais, patys geriausi darbai, vyksta atranka griežta,
O šiandien mes jau bus tas pirmieji paruošimieji darbai. Jie turi, kiekvienas gauna popierį, jau paruoštą viską. Čia visi bičiuliai, vieni per kitus mes vieni kitiems padedam. Tai jūs kaip susirenkate, sakykime, savaitį 2 kartus renkatės, ar tas? Ir vienas iki lipdot, o kitas iki užsiimat tapybą? Įvairiai ir kartais būna kaip ir netgi žaidžiam per žaidimą, ką darysim. Kauliuką metam, kas ką ištraukia, yra loterijos, kartais iškaukia, kad ir laisvą temą daryti. O dabar, kadangi ir užsakymas konkretus, mes darom konkrečiai. Rimtus darbus. Po to eis konkretus šitas užsakymas. Na kągi, vaikai, ir jum, ir jūsų mokytojų noriu palinkėti jums sėkmės, kuriant labai gražius darbus. Su jum noriu atsisveikinti ir žiūrovų vardu palinkėti jum taip pat sėkmės. Ir aš manau, kad Smilčių laidoj mes susitinkam ne pirmą kartą. Ačiū, kad jūs pakvietėt mus surengti dar vieną laidą. Aš visada sakiau, kad visiems pas mane dirbtuvės durys atvirus. Prašom, ateikit, būsit priimti, visus priimsim, visiems parodysime, netgi mes bendrauju su mokyklom ir vaikų darželiai ateina ir netgi iš globos namų, iš Jonavos mes jau kelinti metai draugaujam. Mes ateinam, bendraujam, netgi čia iš vienos mokyklos atėjo, tai aš per humorą išginiau lauk, nes mes 2 valandos prašnekėjom, žiūrim, kai jau vaikai nevalgė, jau kelintą valandą sėdi po pamokų tiesiai. Taip, kad gali bet kas ateiti ir aš visada atrasiu laiką ir pabūti, ir paaiškinti, ir netgi galiu priimti ir vyresnius, jeigu atsiranda kam reikia kokių nors konsultacijų, aš to laiko atrasiu. Kągi, dėkoju ir noriu atsisveikinti su žiūrovais. Viso geriausio.